Albertas Einšteinas kartą pasakė, kiekvienas yra genijus, bet jei jūs vertinsit žuvį pagal jos gebėjimą lipti medžiu, ji nugyvens gyvenimą tikėdama, kad yra kvaila. Ponios ir ponai prisiekusieji, ačiū, kad susirinkote. Šiandien prieš teismą modernios dienos mokykla. Ji ne tik priverčia žuvis lipti į medį, jos turi nusileisti žemyn ir bėgti 10 km. Mokykla, pasakykite man, ar didžiuojate savo padarytais darbais, paversdami milijonų žmonių robotais? Ar tai jums juokinga? Ar jūs suprantat, kiek daug vaikų yra panašus į šią žuvį, kurie plaukia klasėje prieš srovę, niekada nerasdami savo talentų, galvodami, kad yra kvailiai, tikėdami, kad yra nenaudingi? Gerai, atėjo laikas, daugiau jokių pasiteisinimų. Aš šaukiu mokyklą atsistoti ir kaltinu kūrybingumo, individualumo ir intelektualumo žlugdymu. Tai yra senovinė institucija, kuri yra atgyvenusi savo vartoseną. Gerbiamas teisėjau, tai apibendrina mano įžanginį pareiškimą. Ir jei aš galėčiau pristatyti parodymus, aš tai įrodysiu. Tęskite. Eksponatas A. Tai šiuolaikiškas telefonas. Atpažįstate? O čia seniena prieš 150 metų. Didelis skirtumas. Klausykite toliau. Štai automobilis šiandien. Ir seniena prieš 150 metų. Didelis skirtumas, teisingai? Gerai, žiūrėkite, štai klasė. Ir štai klasė prieš 150 metų. Ar jums negėda? Ir neperdedant, daugiau nei per amžių niekas nepasikeitė. Jūs tvirtinate paruošiantis vaikus ateičiai, bet su tokiais įrodymais leiskite paklausti, ar jūs ruošiate mokinius ateičiai ar praeičiai? Aš patikrinau jūsų praeitį. Ir įrašai rodo, kad buvote sukurti ruošti žmonės dirbti fabrikuose. Kas paaiškina, kodėl jūs mokinius tvarkingai susodinate į tiesias eiles? Sakote jiems sėdėti ramiai, pakelti ranką, jei nori kalbėti. Duodate trumpas pertraukas pavalgyti. Ir 8 valandas per dieną sakote jiems, ką turėtų galvoti. Ir priverčiate juos varžytis, kad gautų dešimtuką, raidę ar skaičių, kuris apibrėžia produkto kokybę. Užuomina, didelė A už mėsą. Aš suprantu, laikai tada skyrėsi, mes visi turime praeiti. Aš pats negandis, bet šiandien mums nebereikia gaminti robotų zombių. Pasaulis yra pažengęs ir dabar mums reikia žmonių, kurie masto kūrybiškai, nepriklausomai sugebėjimu kurti ryšius. Matote, kiekvienas mokslininkas pasakys jums, kad nėra dviejų vienodų smegenų ir kiekvieni tėvai su dviem ar daugiau vaikų patvirtins šį teiginį. Taigi, prašau paaiškinkite, kodėl jūs elgiate su mokiniais kaip su sausainių formelėmis ar kepurėmis su tiesiais snapeliais, duodate jiems universalų šūdelį. Atsargiai su žodžiais. Atleiskite man, bet jei gydytojas išrašytų tą patį vaistą visiems savo pacientams, rezultatas būtų tragiškas. Daug žmonių susirgtų. Tačiau, kai kalbama apie mokyklą, tai yra tiksliai, kas vyksta. Tai švietimo aplaidumas, kur kiekvienas mokytojas stovi prieš 20 vaikų, kur kiekvienas iš jų turi skirtingus stilius, skirtingus poreikius, skirtingus talentus, skirtingas svajones. Ir jūs mokote tą patį dalyką tokiu pačiu būdu, tai siaubinga. Ponios ir ponai, atsakovas neturėtų būti išteisintas. Tai gali būti vienas blogiausių kada nors padarytų kriminalinių nusikaltimų. Ir prisiminkime, kaip jūs elgiate su savo darbuotojais. Prieštarauju. Atmesta, aš noriu tai išgirsti. Tai gėdinga. Turiu omeny, mokytojai atlieka patį svarbiausią darbą planetoje. Tačiau yra menkai apmokam. Nenuostabu, kad tiek daug studentų yra nuvertinami. Būkime atviri. Mokytojai turėtų uždirbti tiek pat, kiek ir gydytojai. Nes gydytojai gali operuoti širdis ir išsaugoti vaiko gyvybę. Tačiau puikus mokytojas gali pasiekti vaiko širdį ir leisti jam tikrai nuoširdžiai gyventi. Matote, mokytojai yra herojai, kurie dažnai kaltinami, bet jie nėra problema. Jie dirba sistemoje be daug galimybių įteisės. Mokymo planas yra sukurtas strategijų kūrėjų, kurie niekada savo gyvenime nėra dėstę, tik yra apsėsti standartizuotų testų. Jie mano, kad klausimų burbuliavimas nustatys sėkmę. Tai keista. Faktas, tokie testai yra per daug neišbaigti, kad būtų naudojami ir jų reikia atsikratyti. Bet nepriimkite mano žodžių. Imkite Federico J. Kelly, žmogaus, kuris išrado standartizuotus testus, kuris sako, ir aš cituoju, šie testai yra per daug šiurkštus, kad būtų naudojami, ir jų reikia atsisakyti. Ponios ir ponai prisiekusieji, jei mes ir toliau eisime šio keliu, rezultatas bus mirtinas. Aš neturiu daug tikėjimo mokykla, bet turiu žmonėmis. Ir jei mes galime pritaikyti sveikatos priežiūrą, mašinas ir Facebook puslapius, tai mūsų darbas padaryti tą patį dėl švietimo, patobulinti ir pakeisti, atsikratyti mokyklos dvasios, nes tai nenaudinga. Nebent mes dirbame, kad uždegtume kiekvieno mokinio dvasią. Tai turėtų būti mūsų užduotis. Nebereikia bendro brandolio. Vietoj to, siekime kiekvienos širdies brandolio kiekvienoje klasėje. Žinoma, matematika yra svarbu, bet nedaugiau nei menai ar šokiai. Duokime kiekvienam talentui vienodą šansą. Aš žinau, tai skamba kaip sapnas, bet šalis kaip Suomija daro įspūdingus dalykus. Jie sutrumpino mokymosi dienas, mokytojai uždirba padorų atlyginimą, namų darbai neegzistuoja ir jie fokusuojasi į bendradarbiavimą, o ne į konkurenciją. Bet čia yra esmė, berniukai ir mergaitės. Jų švietimo sistema pranoksta bet kurią šalį.
pasaulyje. Kitos vietos, kaip Singapūras, sparčiai tobulėja. Mokyklos kaip Montessori, programos kaip Khan Akademija. Nėra vieno sprendimo, bet judėkime į priekį. Nes kai studentų yra 20% mūsų populiacijos, jie yra 100% mūsų ateities. Taigi, prisidėkime prie jų svajonių. Nėra niekur pasakyta, kur mes galime ką pasiekti. Tai pasaulis, kuriuo aš tikiu. Pasaulis, kur žuvis nebeverčiama lipti medžiais. Baigiu savo parodymus. Hey guys, my name is Prince EA and I want to say thank you so much for watching my video. But now, I want to know what you think. How can we together create a more efficient, effective, and just better future of learning? I want you to visit neste.com/preorderthefuture and share your thoughts and ideas on the topic. Peace.